¿Podrías decir, por favor, cuántos días ha trabajado? Voy a la playa, había subido la marea. Estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, de Faro. Y cuando entro en el restaurante, me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera. ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! ¡Llegaba el agua hasta el restaurante! ¡Había subido la marea! Sevilla, me fui andando a cuello amarillo hasta hoy. Eso. Ačiū kolegai Juanui Karlosui už jo įžvalgas. Ir tikrai lygos startas šiek tiek kelia šypseną. Labai keista matyti praėjusių metų čempioną lentelės dugne su nuliu įmuštų įvarčių. Ir komanda Telšių Džiugą besikovusi dėl išlikimo praėjusį sezoną stovinti po 4 turų pirmoje vietoje. Štai taip uždarome 4-ąjį turą. Ir sveiki sugrįžę į Skiotmeną lygą ir su jumis sveikinuosi aš, Mantvydas Skiotis. Na ir laidą pradėkime nuo 4-ojo turo rezultatų. Greitai prabėkime rezultatus ir mano spėjimus. Tai 4-as turas, spėjau, kad Telšių Džiugas 1-1 sužais su Sūduva, bet Telšiai čia laimi šias rungtynės, tai prašauta. Spėjau, kad Panevėžys sužais lygiosimis 0-0, nes nesiseka komandai mušti įvarčius, bet jie ne tik, kad neįmuša įvarčių, bet dar ir praleidžia 0-1 Banga. Spėjimas 2-0 Transinvest naudai prieš Dainavą, čia visiškai prašauta ir varžybos vyko visiškai į kitą pusę ir 0-2 Dainava išsineša 3 taškus. Spėjimas Šiauliai Kauno Žalgiris, kad varžybos bus nerezultatyvus ir 0-0, dėja čia varžybos pakrypsta kita linkme po raudonos kortelės ir rezultatu 2-1 Šiauliai išsineša pergalę. Ir paskutinės centrinės turo rungtynės, spėjimas buvo 2-1 Vilniaus Žalgirio naudai, o čia Kauno Hegelman tikrai pateikė didelę staigmeną ir radinėja, kad ši komanda yra šį sezoną neiškelmos pirta. 3-1. Pirmosios rungtynės įvyksta tarp Telšių Džiugo ir Marijampolės Sūduvos. Šioje dvikovė telšiečiai išsineša 3 taškus, visiškai pristabdė Marijampolės atakuojantį potencialą, visiškai pristabdė jo kontratakas, bėgimus. Ir Telšių Džiugas demonstruoja, kad tikrai turi solidžią gynybą. Tiesa, rungtynių šleifas baigėsi labai liūdnomis žiniomis. Tomas Rapalavičius buvo išgabentas medicinos automobiliu į ligoninę ir jam diagnozuotas blauzdos kaulo lūžis. Tai palinkėkime Tomui Rapalavičiui sveikatos. O apie rungtynes toliau, kad Sūduva turėjo šiek tiek kamulio didesnį kontrolę, bet taip ir nerado pavojingų smūgių prie telšiškių vartų. Ir tikrai, Džiugas vis dar su nuliu praleistų įvarčių demonstruoja geležinę gynybą ir sugeba rasti įvarčius, rado įvartį po pačių Sūduviečių klaidos, kai žaidėjas blogai išnešė kamuolį ir kamuolys nusipjovė tiesiai ant 11 metrų ribos, kur tas pats polėjas Nordanus muša savo antrąjį įvartį. Tiesa, telšiečiai turėjo dar porą gerų incidentų, momentų,
Ir Kuliničius galvas smūgį nukreipė į vartus, bet ten puikiai sudirba Marijampolės vartininkas. Tai šioje dvikovoje tenka dėti pliusą vėlgi Telšių Džiugui. Ir antrosios šio turo rungtynės įvyko Panevėžyje, kur Panevėžys susitiko su Gargždų Bangos komanda. Ir pirmąjį kėlinį tikrai Panevėžys turėjo gan neblogų progų, Kačerava aikštelėje jau galėjo pasižymėti, tai reikėjo pataikyti į vartus, bet dėja Kačerava muša virš vartų, Panevėžys turėjo dar keletą pusprogių ir vėliau varžybos išsilygino, vėlgi prasidėjo dvikovos ir Gargždų Banga drausmingai gynėsi ir, sakyčiau, kontroliavo Panevėžio atakas. Ir rungtynių pabaigoje vėl įvyksta bangos triumfas. Ir prie įvarčio prisideda vėlgi Vėžiavičius, kuris kamuolį numeta kairiau į baudos aikštelę, o ten lyg ir nepataiko tiksliai į kamuolį žaidėjas, bet kamuolį šokinėdamas nurieda, nušokinėja į tolimą į vartų kampą ir čia Gargždų Banga randa tris taškus ir Panevėžį palieka dar didesniai duobėj iki pertraukos. Tai nekokiom emocijom ir mintim Panevėžys tikrai baigia ketvirtąjį turą. Na ir pažiūrėsim, kokios išvados bus Panevėžio komandoje po pertraukos, kaip jie žengs į aikštę, o šioje dvikoje tenka sveikinti Gargždų Bangą. Ketvirtas turas ir trečiosios rungtynės įvyksta tarp Transinvest ir FK Dainavos komandų. Ir čia rungtynės visiškai kokių nesitikėjau, 0-2 Dainavos pergalė. Ir jau pirmajame kelinėje Dainava įrodinėja, kad po standartų yra pavojinga komanda, kaip ir kalbėjome prieš tai, labai stipri dvikovose komanda, turi gerai sudėtų žaidėjų. Ir čia Maksimas Maksimenko po kampinio iš dešinio krašto muša įvartį. Standartas ir atrodo Transinvest turėtų atsigauti ir įsivažiuoti į varžybas. Bet jie vėlgi nesukontroliuoja kontratakų ir žaidėjas Lystelis praleida Baftalovskis vienu judesiu suklaidina kitą gynėją ir muša iš 16-18 metrų į tolimą į vartų kampą ir 2-0 jau 15 minutę. Ir Transinvestas niekaip neranda savo žaidimo ir tiesą pasakius atrodo, kad tą Transinvestą, kurį matėme sezono starte, pirmosios dvikovos su Hegelman, koks tempas, koks greitis, koks presingas, atrodo, kad tikrai senka Transinvesto baterijos, ar ne tik baterijos, nors ir vykdo Transinvest didelę rotaciją komandoje, bet visgi kažkas ne taip, nes atrodo, kad komanda tikrai paslėpusi. Ir čia dabar jau klausimas, ar varžovai išstudijuoja ir jau žino, ką darys Transinvest ir puikiai išnaudoja jų silpnasias vietas, nes matome, įvarčiai krenta tikrai po kontratakų, ar vis dėlto Transinvestas šiek tiek sėdo savo baterijose. Na, dvikova, kurios tikriausiai laukime visi išsiaiškinti, tai Kaunas ir Šiauliai, tiesa, man vis dar neatsakyti klausimai šioje dvikovoje, nes varžybos tikrai susiklosti ne taip, kaip tikėjausi. Labai svarbu paminėti 13 minutę, Kučys gauna geltoną kortelę, 23 Kučys po kampinio muša įvartį ir Kučys kelinio gale gauna raudoną kortelę po dvikovos, oro dvikovos, kai pašokęs plačiai alkūnėmis skaudžiai pataiko varžovui į veidą. Teisėjas ištraukė antrą geltoną kortelę ir Kučiui tenka palikti aikštę ir antrajame kelinėje vaizdas keičiasi kardinaliai, Šiauliai perima visiškai kontrolę, nors pirmąjį kelinį man Kauno Žalgiris atrodė šiek tiek lengvesni, šiek tiek greitesni ir perdavimai ir daugiau susižaidė. Sirgedas tikrai neblogai atrodė, bet kortelė keičia viską šiose rungtynėse ir Šiauliai perima visišką kontrolę, bet tiesa pasakius, kad ir vienu mažiau žaidėjų turintis Kaunas, Šiauliams tikrai vis dar sunkiai sekasi kurti.
mėto, bando ilgus kamuolius už galvų, kombinacijos sunkiai gaunasi, bet vis dėlto Šiauliams pavyksta palaužti Kauną. Nauris Petkevičius, gavęs giliai baudos aikštelėje kamuolį, jį smūgiuoja ar perdavinėja į dar giliau tiesiai prieš vartininką į aikštelę, ir ten Augustinas Klimavičius 86 minutę randa įvartį jau pačiame kėlinio gale, o Kaunas antrajame kėlinyje turėjo tikrai gerą progą kontratakoje, pataiko į virpstą, bet įvarčio čia nėra. Ir pačiame rungtynio gale Davidas Įkaunikis muša 11 metrų baudinį. Tiesa, vartininkas ten jį ištraukė, bet visgi pirmasis Įkaunikis prie kamuolio ir muša įvartį 2-1. Ten 11 metrų baudinį užsidirbo Ralė, ir jau paskutinėme momente, kai Ralė bėgo atgal iš atakos į gynybę, matėsi, kad kojas velka jau iš paskutinių, to ko gero tai ir buvo tas momentas, kad iš nuovargio jau įvyko ši pražanga. Tai tokios tos rungtynės, bet tiesą pasakius, man čia į klausimus visiškai neatsakė, kuri komanda vis dar yra stipresnė ar geresnė. Tai aš dar nesijaučiu įtikintas nei vienos, nei kitos komandos. Tai lauksime penktojo turo. Na ir paskutinės šio turo rungtynės, kurios buvo transliuotos per LRT televiziją, centrinės rungtynės, ir vėl pataikytas rungtynėm, nes vėlgi daug įvarčių, daug veiksmo, daug dramos, ir čia rungtynės pasibaigė 3-1 Kauno Hegelmann pergalį, kas tikrai yra staigmena man, tikriausiai daugelio futbolo mėgėjų, žiūrovų, ekspertų tai buvo staigmena. Ir rungtynės pirmajam kėlinyje prasideda Vilniaus Žalgirio įvarčiu beveik pirmojo kėlinio pabaigoje. 40 minutė Antalis pelno įvartį, tiesa, ten buvo VAR peržiūra ir milimetrais išvengė nuošalės. Žalgiris pelno įvartį po Matulevičiaus tikrai slapto tokio gilaus perdavimo, o ten Upstas šiek tiek užmiega gynyboje, nes visi kiti gynėjai buvo šiek tiek pakilę aukščiau. Ir 1-0, 1-0 Žalgirio naudai, ir atrodė rungtynės tokios galbūt labiau iš Žalgirio pusės naudą. Ir galvojau, po įvarčio jau tikrai bus sunku Hegelman, bet Hegelman tikrai visose rungtynėse atsitiesė, ir tikrai labai labai simpatiškai žaidžia ši komanda. Tikrai turi labai didelį atakuojantį potencialą ir sunku gintis. Nesvarbu, ar tu presinguosi Kauno Hegelman, jie įžaidinėja kamuolį, išnaudoja erdves priekyje ir yra pavojingi. Ar tu bandysi atsitraukti, Hegelman tikrai ten susikuria persvaras vienas prieš vieną, du prieš vieną, ir tikrai žino, ką daryti tiek prie aikštelės ribų, tiek prie presingo. Tai labai labai gerai komanda dirba. Čia didelis pliusas Andriui Skerlai, be abejo, ir turi tam tinkamus žaidėjus. Ir antrasis kėlinys prasideda Leo Ribeiro įvarčių, kai kontrataka 3 prieš 3, Leo Ribeiro sudriblinguoja prie 16 metrų ribos, pasimeta kamuolį ant kairės kojas ir smūgiuoja į tolimąjį vartų kampą. Ir ten praktiškai, na, vartininkui be šansų nuo virpsto keliauja kamuolys į tinklą. Ir visai netrukus po 2 minučių dar viena kontrataka, ir Matas Vareikis dešiniau paėmęs kamuolį įsimeta jį taip pat į aikštelę, ir dešinė koja vėlgi siunčia į patį kampą kamuolį. 2-1, ir Žalgiris šiokiam tokiam šoke. Ir tiesa, Žalgiris neberado kelių, neberado vaistų prieš Kauno Hegelman, nes Kauno Hegelman visiškai atrodė kontroliuoja situaciją. Ir 75 minutę jie randa ir dar vieną įvartį. Domantas Antanavičius sugeba rasti tikrai paslaptingą įvartį. Turbūt vartininkas visiškai nesitikėjo. Antanavičius tiesiai prieš vartus, ir Matas Vareika vėlgi kerta ir ten prašėsi tikrai perdavimo, logiško perdavimo į dešinę, ir tikriausiai vartininkas jo ten tikėjosi. O
Domantas Antanavičius pasirenka visiškai kitą sprendimą ir smūgiuoja kamuolį ir pataiko į vartus ir vartininkas visiškai nereagavo į šį smūgį, tik akimis palydėjo ir nusivylęs galvą nuleido žemyn. Tai 3-1 taip ir baigėsi ši dvikova. Ir tiesą pasakius, pažiūrėjus į rungtynių statistiką, kad Kauno Hegelman nors ir neturėjo jo tos kamuolių kontrolės, bet jiems ko gero jos ir nereikia, kai tu sugebi rasti 21 smūgį ir 7 į vartų plotą, o tiesa Vilniaus Žalgiris atliko 8 ir 5. Na, visiškai du skirtingi keliniai. Ir atrodo, kaip ir Andrius Kerlas sakė, komanda pradeda žaisti tik tada, kai prasileidžia įvertį. Tai pažadina miegantį liūtą savyje. Na, o apie Vilniaus Žalgirį, tai pirmam kelinė tikrai gan neblogai atrodė žaidimas. Daug trumpų perdavimų, vėl prie pat aikštelės Golubickas, perdavimai 1-2 metrai, bando ieškoti smūgių ir... Ten Hegelman dirba gynyboje ir neleidžia jiems taip lengvai įeiti į aikštelę, kaip Žalgiriui pavyko prieš Gargždų Bangą. Na ir čia Kauno Hegelman demonstruoja, kad šis sezonas tikrai yra visiškai kitoks nei prieiti ir intriguoja, visiškai intriguoja, kas vyks šį sezoną. Na, o dabar laikas apžvelgti penktojo turo dvikovas ir pabandysime paspėlioti, nors matome, kas vyksta A lygoje, tikrai sunku kažką atspėti. Penktasis turas prasideda kovo 29 dieną, Transinvest susitinka su Telšių Džiugu. Kovo 30 turime dvi rungtynės, tai yra Kauno Hegelman, FK Panevėžys ir Šiauliai prieš Transinvestą. Ir kovo 31 dieną turime Sūduvą prieš Dainavą ir Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Žalgirį, Žalgirių derbis. Na ir greit mano spėjimai, tai Banga Džiugas, spėjau, kad čia bus Džiugo pergalė 0-1, labai apylygės komandos, matėme, kad Telšių Džiugas tikrai žaidžia gerai prieš stipresnės komandas, kai turiu erdvių kontratakuoti, o va rungtynėse su Dainava ir... Žaidimas išsilygina, tai manau gali būti labai panaši situacija čia, abi komandos nerizikuos, žais, lauks klaidų ir matysime, kaip čia baigsis, bet tikiu, kad Džiugas turi gan gerą atakuojantį potencialą ir gali rasti įvartį. Taigi čia 0-1 prognozuoju Džiugo pergalę, antrosios rungtynės Kauno Hegelman Panevėžys. 2-0 Kauno Hegelman, be klausimų, aišku, dabar turėsime gan ilgą pertrauką ir klausimas, kiek gali pasikeisti Panevėžio žaidimas iki to, nes kol kas jokių tendencijų nebuvo matyti, galbūt iš tikrųjų Panevėžio išteks pirmosios pergalės vieno įvarčio, kad komanda pradėtų žaisti taip pat kaip Kauno Hegelman prasileidusi įvartį, bet... Kauno Hegelman, ką demonstruoja dabar, manau, nepaliks Panevėžiui jokių šansų, o Panevėžys šiokioje tokioje, sakykime, įvarčių krizėje, įvarčių duobėje ir gali būti, kad Kauno Hegelman čia su jais susitvarkys. Tai prognozuoju 2-0 Kauno Hegelman pergalę. Trečiosios rungtynės Šiauliai Transinvest, 1-1. Dvi savaitės pertrauka. Jei tai buvo Transinvest baterijų bėda, tai jos tikrai bus pakrautos, o Šiauliai vis dar manęs neįtikino, tikrai, kad ir 2-1, be abejo, tu turi mušti įvarčius, kai komanda yra vienų žaidėjų mažiau, be abejo, įvarčius reikia įmušti, tai jiems tai pavyko prieš Kauno Žalgirį, o čia žiūrėsim, kaip seksis Šiauliams, žiūrėsim, kaip jie išvengs Transinvest pressingo, jei jie nekeis žaidimų, bet prognozuoju lygiasis, 1-1. Ketvirtos rungtynės, Marijampolės Sūduva, FK Dainava, prognozuoju 1-1. Dainava yra labai kantri komanda, teko įsitikinti jau ir prieš Panevėžį, ir prieš Telšius komanda nugalėjo ir matėme Transinvest komanda 0-2. Komanda kenčia, atsimušinėja ir ieško savo kontratakų ir matėme, jei
Jei komanda neturi kantrybės žaisti atakų iki galo, laukti ir tu didini persvaras, didini jėgas, gali atsitikti taip kaip Transinvestui. Bet manau, Sūduva yra drausmingesnė komanda. Matėme, kad jie tikrai gerai ginasi, o Transinvestas savo ruožtu turi klaidų tikrai tranzicijose. Na, čia prognozuoju, kad gali būti rezultatas lygus. Vienas vienas. Ir paskutinės centrinės rungtynės, Žalgirių mūšis, Žalgirių dvikova, kaip pavadinsit šį derbį. Tai Kauno Žalgiris žaidžia namie prieš Vilniaus Žalgirį ir čia prognozuoja Vilniaus Žalgirio pergalę 1-2. Nes Kauno Žalgiris tikrai turi gan ilgą suolą, bet nėra to Benedičičiaus, kuris gavo raudoną kortelę, dabar jau ir nebus Kučio, kuris gavo raudoną kortelę. Ir visgi man Vilniaus Žalgiris tikrai atrodo geriau už Kauno Žalgirį ir tiesiog paprasta. 2-1 Vilniaus Žalgiris. Na štai ir mūsų turnyrinė lentelė, kurią verta pasidžiaugti po 4 turų. Kaip minėjome, Telšių Džiugas kovojęs dėl išlikimo yra pirmoje vietoje su 8 taškais. Vilniaus Žalgiris ir Kauno Hegelman dalijasi antrą, trečią vietą su 7 taškais. Šiauliai ketvirtoje vietoje su 6 taškais. Dainava, Sūduva ir Banga po 5 taškus. Aštuntoje vietoje Kauno Žalgiris su 4 taškais. Devintoje vietoje Transinvest A lygos naujokai su 3 taškais. Ir 10 vietoje praėjusiu metu čempionas su 2 taškais. Na, ar tokios tikėjotės lentelės po 4 turų? Tikrai, manau, visus nustebino, kas čia vyksta. Ir su nekantrumu laukiame 5 turo. Žiūrėsime, kaip keisis lentelė, nes vis dar komandos yra labai arti viena kitos. Ir čia kiekvienos varžybos dabar yra svarbios. Ir kiekvienas turas, kiekvienas taškas keičia pozicijas lentelėje. Tai palinkėsiu visoms komandoms sėkmės ir intriguojančio tolimesnio sezono. Tenka atsisveikinti, laida eina į pabaigą ir mes susitiksime tikriausiai visai visai netrukus, o aš jus palieku su Mato Vareiko mintimis po Kauno Hegelman pergalės. Matai, puikiai pergalė šiandien. Kas čia per tradiciją pirmiem praleista po to laimėt? Aš nežinau, žinokit, mes patys nuo to pavargę, mes net kalbėjom, gal geriau išeiti iš kart 1-0 pralaimėt, aš nežinau. Bet mes va, rodom charakterį kiekvienas rungtynės. Manau, šiais metais to mūsų komanda ir pasižymė labai stipriu charakteriu. Žaidėjai prieš savo buvusią komandą kažkiek pridėta, tai ar tiesiog eilinės rungtynės? Ne, eilinės rungtynės. Daugiau jokių komentarų ta tema. Turiu aš apie jos komentarą. Ačiū ir dar kartą pergalę. Tokio. Thank you.